Nedėjau, tai ar galiu paklausti, kada parvykai, ar spėjai dar pasitreniruoti su komanda prieš šiandienos mačą, ar tiesiai į mačą? Atvažiavau vakar vakare, šiandien ryte truputį prasičiažiau ir varžybos. O kaip vertini, nors rezultatas gana sunkus ir varžybos tikrai sunkios buvo, kaip vertini komandos pasirodymą ir tavo vaidmenį šiandien? Tai mano vaidmo, nežinau, gal mažesnis šiandien buvo, nes vis tiek po kelionės, tai nebuvau ir pasiruošęs nei varžybom, bet norėjau sužaisti tas varžybos, nes paskutinės varžybos kontrolinės dėl varžybos nesigavo mums, aišku, tai rezultatas tą parodė ir Ukraina tikrai gerai žaidė, bet turim ką taisyti ir turim dar laiko, aš manau, tikrai dar yra ką gerinti ir mes dar turim laiko tą pagerinti. Ir būtent apie tą laiką, dar liko šiek tiek laiko iki kelionės į Didžiąją Britaniją. Kaip manai, koks bus tavo planas ir koks dar yra komandos planas ir pasiruošimas? Tai vyrai fiziškai padirbėjo šitas savaitės, tai dabar krūviai turėtų mažėti ir daugiau taktinių schemų ir daugumą mažumą. Manau, šlifuosim šitus aspektus ir viskas, manau, šitie bus pagrindiniai. Ir gal galiu paklausti, kokie yra komandos tikslai Didžiojo Britanijoje? Sunku dabar prognozuoti, kas nutiks toj grupėje, nes aš manau, dabar tikrai sunkesnė bus grupė ir Lenkai bus, kurie tikrai gera komanda, ir tos pačios buvo Rumunija, Ukraina, Koreja. Todėl bus tikrai sunku ten žaisti ir manau, pirminis tikslas ir neiškristi iš grupės, aišku, tada žiūrėsim, kad yra daug variantų, ko gali nutikti, aš manau, čempionato metu žiūrėsim, į ką mes pretenduojame. Ačiū. Ačiū.